vakaras gerbėmieji Lietuvos krepšinio mylėtojai, pradedame tiesioginę transliaciją iš Šiaulių miesto, bet Seif Lietuvos krepšinio lygoje. Tomas Grantas vidutiniškai pelno po 17 taškų, o čia Lichodėjus. Tiesa gero savo pasirodymo, žaidėjas turbūt negali per daug pasigirti ir kovoti dėl tos vietos, o Laurynas Birutis. Mačo, kad net 15 klaidų skirtumas buvo tarp komandų ir nieko keisto, kad kėdainiečiai patyrė pralaimėjimą, čia paskutiniai takai tako. Vadimas į kraštą Vytautu Šarakausku, šis iš toli ir 3 taškai. Bet tai nebus pabaiga, kadangi sekmadienį šiauliečiai ir vėl namuose žais su lygos lyderiu, Panevėžio Lietkabeliu. Galbūt ir trūksta to aiškaus lyderio dabar Šiaulių komandai, Vladislavas Koreniukas. Padėjus. Na, nebijotinai vienas iš komandos lyderių, dar tik išveikia šį komandą dabar turi 20 taškų persvarą. Vladislavas Koreniukas gauna perdavimą per visą aikštę ir 2 taškai iš pokrepšio. Malkolmas Grantas primena apie save, Kosvolskus meta pro šalį. Bet čia yra ryškiai komandos persvara, Malaus Stankevičius. Turbūt gražiausias šių rungtynių epizodas, stebuklas sukurti šiauliečiai, visas kamuolys iš toli iš krašto, 3 taškai. Perima kamuolį svečiai iš Kėdainių. Ars Kuksiks randa Vaidotą Volkų, nuo šio žaidėjo tarpu. Kadangi Nevėžio lauks kitas varžovas, Justas Tamulis, jo dėjimas iš viršaus, Donatas Sedeckis bandė daryti visą, kad pasiektų varžovą, bet Justas sėkmingas rezultatas Saulės mieste 90-57, būtent tokiu rezultatu laimėjo Kėdainių Nevėžio.